know what you have to tell me. What I have to do, just let me do what I want, yeah. Oh yeah. I don't wanna go to another.
Ir po šiandien dienos turbūt galima jūs vadinti visos Marijampolės apskrities pačiais kantriausiais žvejais, nes čia buvo tikrai iššūkis vien nueiti pareiti, o čia reikėdavo vos ne iki kaklo į vandenį lystai atlaikyti super. Pirmiausia, nuo ko norėčiau pradėti, padėkoti Vincentui Pudzinskui, kuris suteikė šansą mums čia pasielgyti ir padėjo tikrai be galo ir be jo iš viską žino ar būt kas įvykę ir viskas buvo man asmeniškai žymiai paprasčiau. Tai. Na, o dabar prie kiečiausių Marijampolės žvejų pereisim. Tai sakysiu tris prizinės vietas, o paskui, jeigu norėsit sužinoti savo konkrečiai vietą likusios, tai galėsit prieit pasiklausti, tikrai pasakysiu. Tai Fishing Insight taurei laimėti varžybose trečią vietą laimėjo Marius Plioplys. Nenori, kas kam rankai, nenori atidarė. Antras liko Mantas Brusokas. Ačiū. Ir šiai dienai kiečiausi žvejys mūsų tarpe yra Darius Povilaitis. Ir didžiausią žuvį varžybose sugavo taip pat Mantas Brusokas 270 gramų. Aukštai. Molodės.